Nu ką, sveiki visi, sveiki žiūrintys mano kanalą. Tai atvyko į rudeninių lydekų žvejybą. Šiandien yra rugsėjo 24 diena, šeštadienis. Ir bandysim pagauti lydeką, žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Žvejybą pradėsiu va štai tokiu guminuku, vestimu. Naudosiu stingerį. Tai žiūrėsim, ar man pavyks ant jo pagauti. Mes, aišku, keisim žuvytės, žiūrėsim, ant kurių kibs gerai. Tai atvykom jau ir žvejybos vietą. Jau net padariau kelis ir metimus. Tai dabar žiūrėsim, ar kažkaip mums pavyks šiandien pagauti, ar nelabai. Tai labai gražus ežeras. Kelmai, kaip ir praeitą video rodžiau, jie jau yra apsėdę, parodysim. Dar va, ten matus biškį gal yra. Bet jie jau yra iš tikrųjų apsėdę. Tai kelmai. Štai žvejojam. Tėtis ką tik užsidėjo voblerį. Tai bandom kažką sugauti. Po kol kas dar nieka. Bet dar tik pradžia. Tai žiūrėsim, ar šiandien kažką pavyks pagauti ar ne. Štai užsidėjau va tokį mepsiuką. Bandysim gal ešerį. Nežinau. Žiūrėsim, ar pavyks ant jo kažką pagauti. Ai, viską duos. Filmuoju. Gerai, tėti. Graipštas. Jiem graipštą. Tėti! Tėti, rekordas! Tai pažiūrėkit, kokią tėtis lydeką pagavo. Čia greičiausiai mūsų rekordas bus. Sveikinu labai, tėti. 3 kilogramai. 700 gramų. Vau, lydeką, pažiūrėkit. Tu išmatosim ilgi. Štai lydeka, 83 cm. Vau, tėtis pagerino savo rekordą. Viso gyvenimo žvejoja čia virš 20 metų ir jisai sugebėjo pagauti. Čia jo pati didžiausia lydeka. Vau, štai lydeko svoris. 3 kilogramai 800. Bet čia su maišais jau mes įvyniavom ją į maišus. Tai... Vau, žvejyba pasakiška. Šiaip turėjom prieš tai jau 3 kibimus, bet vis nepavyko. Tėtis jau buvo iš vis privedęs jau prie valties ir nepavyko. Cikabin, bet šita gerai ir jūs toj parodysiu, kokio guminuko jinai paėmė. Štai guminukas, va toksai vestino guma. Vau. Tokį kaip gal ešeriukas auksinis, nežinau kaip čia įvardijus jie. Kabliai tai atlinkė jau matus. Bet guminuk, žinokit, sveikas, nėra labai suvarytas. Va, pagavau, kad tik lydeką mažytę. Mes ją paleisim, nu, man atrodo, nelegali. Pamatosim, aišku, bet greičiausiai ją paleisim. Štai ant tokio guminuko. Mažytę lydekaitę. Tai ką, sutvarkim lydekaitę, ją... Ištraukim galvą kablį viską. Jinai pasirodo 51 cm legali. Šiaip ją gal būtų čia paleidęs galvų į mažytę. Bet žinot, kas labai burnai sidraskė. Tai ačiū Dievui, kad legali. Nes jin tikrai numirtų. Ten galva tas stingeris labai giliai buvo burnoj. Tai jau yra pagautos 2 legalios lydekos. Ačiū Dievui, kad mano yra legali. Dėls labai susidraskė ir būtų gaila ją paleisti, nes jis tikrai būtų mirus. Tai 51 cm, 800 gramų lydekaitė. Tai tokį gana ploną tėtis pagavo 50 ir buvo 900 gramų. Tai tokį ploną, bet legali, viskas gerai. Nes tikrai nelegalių, ne jie man kem 9 ir jau būčiau paleidęs, nors jau ir taip sudraskyta, ką jau padarysi. Tai ką, ką tik išvažiavau, vėl lydeka, pažiūrėkit, 52 cm, realiai tokį pat ir toj pačiu vietu atrodytų lyg tą patį, bet kita, tai toj aš ją pasversiu. Štai lydeka, 800 gramų, štai va lydekaitė, mes ją vešimės namo, jau 3 lydekas paimsim, mes šiaip jamam lydekas, negalvo, kad mes čia kai kokie išalkė. Mes tiesiog jas jamam, nes nu, mum tikrai daug kainuoja atvažiuoti kuras.
toli važiuoti, virš 30 km. Tai visas legalis. Jo, visas legalis, lydekas, jin tikrai nėra nelegali, kad jos būtų negalima imti. Štai, ką tik pagavau dar trečią lydeką. Plauksime ją išmatuot, pažiūrėti, kiek jos ilgis, svoris. Trečia lydeka ir mūsų ketvirta lydeka. Štai jos svoris. Mes ją irgi paimsim namo, legali, 51 cm. Tuoj įrodysiu. Štai lydekaitės ilgis, 51. 52 galim sakyti. Tai ką, baigiam savo žvejybą. Baigiam žvejybą su štai tiek lydekų. 4 lydekos. Matus aiškiai, kur 50 cm ir kur 80 cm lydekų. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Noriu padėkoti visiems už 150 prenumeratorių beveik. Tai ačiū, kurie žiūri mane, neižvyna jums. Viso gero.